Sveiki visi atvykę į filosofijos kampą. Šiandien svečiuose Viktorija Igaunė, miško terapijos vedlė, labai laukiamas ir lauktas svečias. Tai labai nekantrauju su ja pašnekėti apie miško terapiją ir visą jos pasaulį. Gerai, tai galime pradėti gal nuo jūsų istorijos asmeninės, kaip jūs tai atradote, kaip į tai įėjote iš viso, kaip prasidėjo tas kelias. Tai, kaip aš sakau, ne visą gyvenimą supratau, kaip iš tikrųjų myliu gamtą ir mišką, tai tas atėjo vėliau, tikrai nėra taip, kad nuo pat vaikystės vien miškuose gyvenau. Tai vat visai įdomu ir man pačiai, kad miškas turbūt palaipsniui, gamta ir ta trauka gamtai palaipsniui atsirado. Ir į miško terapiją turbūt taip pažingsniui ir nuėjau. Tai pirmiausia, pati pradėjau matyti, kad daug geriau jaučiuosi tada, kai pabūnu gamtoje, kai pabūnu miške. Daug dažniau pradėjom tiesiog ir laisvalaikį taip leisti gamtoj su šeima. Tuomet pastebėjau, kad ant savęs pati pajutau tą teigiamą pojūtį, tą teigiamą poveikį gamtos. Ir kaip pati šeimoje juokaudavau, kad jeigu jau man per daug, nežinau, streso, kažkokią nervą ar panašiai, tai turbūt jau per senai buvau miške. Tai va, ir turbūt geriausiai ant savęs pajutus atėjo noras dalintis tuo, vesti gal žmonės kažkaip į tai, parodyti šitą gėrį. Ir jau buvau girdėjusi ir žinojau, kad yra toks dalykas kaip miško maudynės ir kad yra vedliai, kurie veda grupės. Pirmiausia, tai mano mintis tokia buvo, kad bet argi aš galiu kažką daryti tiesiog iš patyrimo. Tai šito man tikrai nesinorėjo, nes visada atrodo, turi būti kažkoks pagrindas tam, jeigu tu jau daliniesi ir vedi žmonės. Tai tada ir čia sutapo su tuo, kad ir knyga išpopuliarėjo miško maudynės Lietuvoje. Ir kaip bebūtų keista, net ne pati radau, bet tiesiog vieną dieną mano sesuo man atsiuntė nuorodą į miško terapijos studijas VSMU. Ir aš kai pamačiau, tai tiesiog, nežinau, toks buvo iš karto supratimas, kad turiu ten mokytis. Tai iš tiesų net nebuvo labai ilgo svarstymo ar panašiai, tiesiog pamačiau, kad yra programa Lietuvoje, tai pagavau nuostabu, nes jau buvau žiūrėjus, kad yra užsienyje. Jo. Ir galvoju, čia visiškai šalia, iki Kauno nelabai toli. Ir viskas, iš tiesų po to ir užsiregistravau ir jau pradėjau mokytis. Ir kaip pačios studijos patiko, viskas gerai praėjo, daug informacijos ar daug praktikos buvo tam pačiam miške? Tai studijos labai patiko man. Gerai tai, kad studijos podiplominės, jos vyksta savaitgaliais, tai iš tiesų laiko reikėjo skirti nemažai, bet tai kaip ir nesikirto su tuo kasdieniu gyvenimu. Įmanoma, tiesiog įmanoma. Dirbantiems, su šeima žmonėms, visiems įmanoma. Taip, nes sąlygos tikrai sudarytos tokios, kad kadangi paskaitos savaitgaliais, tai galiu susiplanuoti tą laiką labai atitinkamai. Ir dalis paskaitos prasideda rugsėjo mėnesį ir aš buvau kurse, kuris buvo dar tik tai antras. Tik antri metai. Taip, tik antri metai. Tai kiek aš žinau ir kiek dalinosi dėstytojai, jau mūsų kursas gavo šiek tiek kitokį formatą paskaitų, nes viskas tobulėja. Po pirmų metų pamatė galbūt, kur galima kažko daugiau ir panašiai. Tai dabar jau yra šiais metais 4. kursas, tai turbūt dar kažkiek skirtusi šitie dalykai. Bet kai buvo mums, tai pirmiausia buvo daug teorinių paskaitų. Ir taip pat buvo patogu tai, kad į teorinės paskaitas galėjom ir nuotoliu jungtis, tai vėlgi pasiderinimui ir tam pačiam studijavimo procesui labai labai padėjo ir gelbėjo. Ir visas tas toks šaltasis sezonas, tai gal ir buvo daugiausiai teorinės paskaitos. Man labai patiko, kad tai buvo labai toks platesnis profilis ir apie gamtą ir apie pačią miško terapiją, bet ir buvo apie sveikatą, apie sveikatinimo tą visą efektą ir panašiai. Tai labai toks platus bazinis
profilius tų žinių, ką mes gavom. Ir paskui jau pavasarį, tai iš tikrųjų turbūt kovo mėnesį, gan anksti pavasarį, mes išėjom jau į mišką ir praktiškai kiekvienas savaitgalis buvo miške. Geras. Pats geriausias laikas, kai tiesiog visą dieną, šeštadienis, sekmadienis ir tu praleidi miške, mokaisi, gauni ir žinių, ir plus labai patyrimo, nes pagrinde tos paskaitos jau gamtoje ir buvo miško terapijos, tarsi formatu. Taip, jau dėstytojai vesdavo terapiją, bet ir tuo pačiu mes apie tai ir kalbėdavom, diskutuodavom ir reflektuodavom apie tai. Tai studijos tikrai labai labai įdomios, labai man patiko, susirenka nuostabų žmonės, todėl kad yra vėl po diplominės studijos ateina žmonės tie, kurie nori, niekieno neverčiami ir turbūt tas vėl toks ir bendrumo jausmas, visi mylintis gamtą. Labai buvo gera ir iš tikrųjų studijas tai labai taip šviesiai ir labai gerai atsimenu. Taip, tikrai skamba labai, kaip nupasakojat, labai gražiai. Ar buvo jums toks, kad perdėgymas nuo darbo ar gyvenime, kad gal ėjot ne tuo keliu ir supratot, reikia kažką daryti, reikia imtis kitų veiklų. Dėl to atėjo miško terapija dar iš tos dalies. Ar nebuvo to, kad... Įdomi šita mintis, nes turbūt, kad taip, labiau taip, tarsi atėjau iki tokio taško, kur viskas yra, ar ne, apie ką galvoju, kai būsiu užaugęs. Darbas pastovus, geras, viskas tvarkoja, šeima, mokslai baigti, bakalauras, magistras baigtas, darbas yra, šeima yra, bet norisi dar kažko ir norisi turbūt dar ir tokio prasmingesnio dalyko. Tai turbūt šitas mane veda į priekį, kad norisi kažką daryti, tos prasmės ir veikloje kažkokioje, ir tiesiog kasdienybėje. Ir kitas dalykas, net nežinau, ar pavadintai kūryba, tai nėra kūryba ar ne, įvesti, bet toks darbas, nežinau, iš širdies gal, iš vidaus einantis, kur nėra ir pasidalinti su kitais, parodyti, kaip faina ir kaip gerai gali būti. Taip. O būtent ir miško terapija gal su tuo susisiejo, kad pačiai labai, kaip minėjau, gamta padėjo tai emociniai būsenai ir padeda iki šiol. Esu turbūt net ir dėkinga gamtai ir miškui ir pačiai terapijai, nes pati labai daug tų mokslų metu ir šiaip būdama miške praktikuodama, kaip aš sakau, dėkoju gamtai už tai, kad su savo nerimu pavyko labai stipriai susitvarkyti, nes turėdavau labai stiprų nerimą ir atrodo dabar, turbūt negaliu sakyti, kad vien tai, bet tai labai prisidėjo prie to, kad jisai nurimtų. Tai iš to, kad norisi daugiau, iš to, kad pati patyriau, ką reiškia būti gamtoje ir kaip gera būti gamtoje ir kaip tas gydomasis jos poveikis veikia. Ir iš noro iš tikrųjų ir pasidalinti tuo. Taip, labai gražu. Dar norėjau pašnekėti tokią labai įdomią, biškį kontroversišką mintį gavau iš savo artimos aplinkos, kad juk senais laikais visi buvo miške, tais 80-aisiais, kur mano tėvų karta, kur augo, visada buvo miške, ten leisdavo laiką lauke ir sako, juk mes tai darėm, tai kuo tai yra kažkoks specialus dalykas, kuo tai yra ypatingas, bet manau, tai yra labai aktualu apie tai šnekėti dabar, nes žmonės nesupranta, kiek gamta yra svarbu jų gyvenime ir kiek tai duoda teigiamų dalykų. Tai galime pradėti tą įžangą, kodėl atsirado miško terapija ir ar tai tiesiog yra buvimas gamtoje, ar tai yra kažkas biški daugiau negu tas buvimas tiesiog. Šita mintis iš tikrųjų yra teisinga, kad seniau žmonės tiesiog buvo gamtoje ir tiesiog gyveno su gamta ir tas ryšys ir ta darna su gamta anksčiau buvo tiesiog natūraliai kasdienybėje ir gyvenime. Bet atsitiko taip, kad ar ne paskutinį, šimtmetį gerą,
mes pradėjom, žmonės pradėjo keltis į miestus, Urbanizacija, ir labai pradėjo greitėti tempas, ar ne, ir gyvenimo, ir darbo, ir tos pačios karjeros, dar kažkokie dalykai. Ir tiesiog žmonės pradėjo gyventi labiau mieste, ten, kur aplinka yra jau mums iš tikrųjų svetima, kur yra daug medžiagų, formų ir visa ko, kas nematytų. Taip, kas nėra mums prigimtinai natūralu ir pažįstama, o gamta mums yra pažįstama natūraliai. Ir tas turbūt atvedė iki to, kad mes šiuo metu turim grįžti į gamtą, turime prisiminti tą ryšį su gamta ir turime prisiminti, ką reiškia tiesiog būti gamtoje ir kaip jinai teigiamai veikia. Ir todėl aš tai sutinku šiaip su šitą mintimi ir mes turbūt ir einam į mišką dabar ir į gamtą su ta pačia mintim, kad tiesiog ramiai ir sąmoningai toje gamtoje pabūti ir tą naudą visą pasiimti, ką mūsų seneliai dar anksčiau gyvenę žmonės natūraliai turėjo kiekvieną dieną. Manau, jiems labai lengva pasijuokti iš tų naujų terapijų, naujų dalykų, kur mes vadiname visokius, nes jie tai darė natūraliai, tai buvo priimta. Bet dabar, kai tai atitolsi, turi sugrąžinti kažkokį būdą, naują idėją, kad žmonės suprastų, kaip yra tai stipru ir kaip reikia į tą grįžti. Tai gal dėl to atėjo ta miško terapija, nes tai yra stiprus žodis, tikrai. Miško maudynės, miško terapija, taip, ta pradžia tai miško maudynių kilo iš Japonijos ir būtent apie, maždaug apie 80-uosius metus ir prasidėjo visas tas miško maudynių jau įvedimas pirmiausia Japonijoje, tai bendrai į tokią sveikatinimosi sistemą, kur žmonės labai daug ir smarkiai ir stipriai tiesiog dirbo ir jiem reikėjo, ir dabar dirba, ir jiem reikia būdo nusiraminti, sulėtėti, pailsėti. Tai visą tai ir prasidėjo Japonijoje ir ten ir kilo pavadinimas, jis buvo įteisintas kaip miško maudynės ir tas sąmoningas toks buvimas gamtoje, kai tu savo dėmesį sutelki į gamtą ir taip padedi pailsėti savo nervų sistemai nuo viso lėkimo, nuo greito tempo, prie ko mes ir esame įpratę. Ir turbūt dar čia į tą pačią temą, kad anksčiau žmonės turbūt ir gyveno tame lėtesnėme tempe, ko jau mes pasigendam ir mes tiesiog įprantam prie greito tempo, prie lėkimo, nes mieste viskas greitai, naujienų srautai didžiuliai, daug visko gaunam iš aplinkos ir kartais jau reikia ieškoti būdų, nusiraminti, sustoti ir pailsinti mintis tiesiog. Ir šiuo atveju miško terapija yra puikus būdas tam. Taip, ir jei kas domisi apie japonų kultūrą, tai tikrai žino, kaip ten įtemptai žmonės dirba ir kad ten net labai aukštas savižudybių skaičius yra nuo tos darbo toksinės kultūros. Ir kai pasižiūri japonų kaimus, kaip ten lėtas gyvenimas, daug ūkininkavimo ir pasižiūri tą Tokijo, Osaką, didžiausius miestus, tai wow, tiesiog toks didelis kontrastas ir Tokijas yra toks didelis miestas, kad tu net nematysi to miško, jis ten eina kilometrais tas miestas. Tai sunku pagalvoti, kaip Vilnius, mes galim labai greit pabėgti į mišką, dar labai džiaugiamės to ir laimingi, kad tai turime, bet gyvenant tuose didžiausius miestus tikrai reikia to labai ir tai yra svarbu. Taip. Tai Japonijoje ir yra, kadangi ten kaip ir pradžia tos praktikos ir yra kaip ir specialūs miškai, kurie tarsi sertifikuoti, kaip tinkantis miško maudynėms. Ir šalia miesto kažkur ar tiesiog kažkur jie yra tie miškai? Tiek tiksliai, kur jie yra, tai negaliu atsakyti, bet žinau, kad tam tikros vietos jau yra kaip sertifikuotos tam, būtent tam. Ir lygiai taip pat ir žmonės yra gidai miško maudynių, kurie veda tas praktikas. Nes parkai tikrai taip skiriasi ir visa energija net atrodo visiškai kitokia miško ir parko, kuris yra sukurtas iš dalies. Gerai, padarysim truputį pertraukėlę. Gerai,
Grįžom iš trumpos pertraukėlės, tada pirmas klausimas, Viktorija, tau. Žmogus, kuris visiškai nesusidūrė su miško terapija, atėjęs pas jūs į miško maudynės, ko jis gali tikėti ir kas ten vyks? Pirmiausia, gal galima pasakyti, kad tai nėra žygis, nes turbūt žmonėm natūraliai kažkaip tokia asociacija kyla, kad jeigu gamtoje, tai žygis. Kartais būna ir tiesiog sulaukiu ir tokių žinučių ir man atrodo tai labai suprantama, nes mes esam prie to pripratę ir žygis mums natūralu, aišku. Tai vat pirmiausia, tai nebus žygis, todėl kad miško terapijos metu mes nueinam labai minimalų atstumą. Mano būtent vedamo užsiėmimo metu, tai dažniausiai aš visą grupę nusivedu iki pirmos vietos, kur vyksta kažkiek laiko užsiėmimas. Tada mes paeiname iki dar vienos vietos. Tas paėjimas būna labai lėtas, nes tuo metu irgi mes atliekam tam tikrą kvietimą. Ir nueiname iki tos kitos vietos ir ten dar pabūname ir pabaigiame visą užsiėmimą. Tai visas tas laikas būna labai ramus, labai lėtas ir jis yra orientuotas į dėmesio sutelkimą į gamtą. Per ką pasiekėme tai, kad patys nurimstame, nes pagaliau nereikia skubėti. Tada kitas svarbus dalykas, kad viso užsiėmimo metu mes neturim ir nesiekėme jokio tikslo. Vat irgi turbūt su ta mintim, kad dažnai išėję ar žygį, ar pasivaikščiojimą mes turim kažkokį tašką, kur mes nueisim. Šiaip gyvenime gal ne. Taip. Tikslai visada yra. Visada turim kur nueiti. Tai šitos kelios valandos miško terapijos metu nekelia jokio didelio tikslo ir tiesiog nekelia tikslo. Mūsų tikslas yra pabūti tiesiog. Tai pirmiausia turbūt tai, kaip atrodo pats užsiėmimas. Tai pagrindinis dalykas miško terapijos ar miško maudynių metu yra kvietimai. Tai vedlys, gidas, kuris veda užsiėmimą, kviečia žmonės tam tikrų būdų pabūti su gamta. Ir tas pabuvimas pirmiausia yra toks orientuotas pabūti per pagrindinius mūsų pojūčius, tai yra per regą, klausą, uoslę, lytėjimą ir skonį. Tai vat užsiėmimo pradžioje mes tokius darom trumpus kvietimus, kur aktyvinam šitos pojūčius, tai aš pakviečiu žmonės keletą minučių tiesiog žiūrėti, keletą minučių klausyti, uostyti, liesti. Ir tuomet tie tolimesni kvietimai yra jau šiek tiek ilgesni ir vienas kvietimas trunka apie 15-20 minučių. Tai vat užsiėmimas taip ir vyksta, kad vedlys duoda kvietimą ir tuomet dalyviai 15-20 minučių būna gamtoje su tuo kvietimu. Bet irgi norėčiau pabrėžti, kad būna su tuo kvietimu, bet nebūtinai atlieka tą kvietimą. Nes labai svarbus akcentas yra tas, kad kvietimo kažkaip atlikti ar įgyvendinti nėra nei gero, nei tinkamo, nei kažkokio netinkamo būdo. Kad įsivaizduoti ar ne, tas kvietimas gali atrodyti patirinėti žalią spalvą. Patirinėti medžių kamieną, pavyzdžiui, arba susirasti savo kambarį miške ir jame pabūti. Tai kaip žmogui tuo metu atliepia, kaip jisai pajaučia, taip jisai su tuo kvietimu ir pabūna. Jeigu visiškai nesinori tai būti, irgi viskas yra gerai, tada tiesiog tą laiką dalyvis gali praleisti taip, kaip jam norisi. Turbūt vienintelis dalykas, kad tuo metu dalyviai būna ramiai, kiekvienas savo ir tiesiog kitiems. Taip, bet turbūt čia yra esmė, kad nėra kažkokio liepimo ar kažkokios tokios naštos būtinai kažką daryti. Tai tas kvietimas tarsi veda sutelkti kažkur dėmesį, kažkur atkreipti tą dėmesį, pabūti, pamatyti gamtą vienokiu ar kitokiu būdu. Bet jeigu norisi ar kažkaip kitaip, viskas yra tvarkoje ir tikrai kartais žmonės
paskui ir dalinasi, kad kvietimas buvo vienoks, bet jie suprato, kad jie visiškai nenori taip daryti ir nori tuo metu tiesiog pagulėti ir pažiūrėti medžio viršūnės. Kvietimai taip leidžia net tau sustoti. Taip. Nes kai tu sąmoningai kažką darai, ar ieškai žalios spalvos savo kambarį, kuri miške, tai tu turi aktyviai telkti dėmesį tai ir tada sulėtėjai, nes ateini skubantis toks visas pasiruošęs, ką čia veiksim, ką darysim ir tau sako, palauk, sustok. Taip. Ir ta poveikis tada tas tikrai ateina toks nusiraminimo turbūt. Taip, per tai ir ateina, kad mes sutelkiam dėmesį į gamtą ir tada pamatom tokių labai gražių dalykų, kad gamta yra vėl gyva su savo ir energija, ir formom, ir judėjimu, ir gyvybė. Ir mano labai mėgstamas kvietimas ir aš tikrai dažnai kviečiu žmonės tą padaryti, patirinėti tą 15-20 minučių nedidelį plotą. Tai jeigu šviečia saulė, tai tokį kaip šešėlio plotą galima tiesiog kažkokį plotelį, ar ant medžio kamienę, ar samanas ir panašiai. Ir šitas kvietimas, dažnai jisai padeda žmonėm pamatyti ir tą dėmesį nutelkti ir tas mintis tiesiog išorinės paleisti, todėl kad pamatai, kiek daug gyvybės ir kiek daug dalykų yra tam mažam miško plotelyje. Bet tie kvietimai iš tikrųjų yra visi į gamtą, apie gamtą ir apie mus pačius, bet jie yra orientuoti turbūt į tai, kad mes nurimtumėm ir sulėtėtumėm ir pamatytumėm, kad visai kitą pasaulį vėl pamatom. Nurimę. Tai va, o apie struktūrą tęsiant, po kvietimo visi dalyviai susirenka į tokį pasidalinimo ratelį. Ir man labai patinka mintis, kad tas pasidalinimo ratelis yra tam, kad praturtintumėm vienas kitą. Mūsų dėstytojas taip sakydavo ir tiesiog pritariu labai šitai minčiai. Todėl, kad tuo metu mes pasidaliname tuo, ką patyrėme būdami kvietime. Pasidalinimas vėlgi yra ta pati taisyklė, netaisyklė, bet kad nėra nei gero, nei negero, tinkamo, netinkamo pasidalinimo. Taip. Jeigu žmogus absoliučiai jaučia, kad jis nenori dalintis tuo, viskas yra tvarkoj, niekas neverčia, niekas neklausia, tiesiog galima nesidalinti. Bet jeigu jaučiam ir norim, tai tuomet pasidaliname tuo patyrimu, ką išsinešėme iš kvietimo. Ir kodėl tai absoliučiai yra praturtinimas, nes vienas dalykas, mes patys savo kartais įvardinam tokius dalykus, ką patyrėm ir patys savo įvardindami pamatom, ką palietė viduje tas buvimas su gamta. Bet ir klausimas šitų pasidalinimų duoda tai, kad mes pamatom, kaip į tą patį kvietimą ar kažkokį, kad tą patį buvimą kartais skirtingai sureaguojam ar pabūnam ar išjaučiam, o kartais pamatom, kad labai panašių dalykų išvelgiam ir kad tokių tarsi sąsajų su žmogum, kurį matom pirmą kartą. Ir tikrai labai praturtina šitie pasidalinimai. Ir jums kaip vedlė labai daug informacijos duoda, ką gal giliau į tą eiti, o gal kažką atmesti biškutį ir taip net gilinti tas miško maudynės. Absoliučiai taip. Ir labai yra įdomu, kad kiekviena grupė iš tikrųjų yra kitokia. Ir vėl grupėje žmonės yra skirtingi, bet kartais tikrai taip yra, kad tam tikra grupės energija, ir aš nežinau, kas nuo ko tai priklauso, nes žmonės tiesiog susirenka tikrai skirtingi. Ir taip, jau kelių, iš pirmųjų net pakvietimų gali matyti, link kur žmonės linksta ir kokie kvietimai jiem gal ir labiau tiktų. Bet čia turbūt natūraliai ateina ir šiek tiek ir tas pajautimas ir turbūt bendra kažkokia tai atmosfera viso to užsiėmimo, miškas, kuris irgi, kaip sakom, padeda vesti tą užsiėmimą ir tuos kvietimus padiktuoja kartais, nes aš tikrai ruošiuosi šitiem tom miško terapijom ir turiu susidariusi visada visą planą, kokius kvietimus duosiu, kviesiu žmonės, kaip pabūti. Taip.
Bet tikrai būna, kad eigoje tu matai, kad ne, va šitai grupiai reikia ne šito ir jam tiktų labiau kažkoks kitas kvietimas. Ir man dar pačiai tikrai labai yra įdomu stebėti va šitą visą procesą ir pačiai rinkti patirtį ir augti tame, nes kartais būna grupės tokio, kur matai, kad žmonėms labai tinka tie kvietimai, kurie padeda įtraukti vat, tą šeštą pojūtį, tai yra vaizduotę, tiesiog, kurie vat, sakysim, susirasti miško kambarį, ar ne, tai jau mums reikia tiesiog tos ir vaizduotės, ar ne, kažkaip susikurti, vat, kažkaip papildomai pajausti, kur tas miško kambarys, arba pokalbis su medžiu, irgi yra toks kvietimas ir nekartą su kvietusi dalyvis tai daryti, tai irgi mums reikia šiek tiek jau tokio ir įsivaizdavimo. Ir yra grupės, kur, tu vat irgi eigoje pajauti, kad tikrai labai linkia va tokiem kvietimam, kurie gali būti abstraktesni. Taip, kur reikia labiau taip paleisti savo vidinį gal kritiką, nes daug žmonių nenori kalbėti su medžiu, nes sakys, čia nesąmonė, čia kažkokie nesąmonė, šarlatanų dalykai, čia ką jūs darote. Iš dalies ir bendrai visą tą miško terapiją kol kas turbūt daliai žmonių taip atrodo, kad kažkas neaiškaus, labai... Taip. Arba man kažkas turi būti negerai, kad aš eičiau terapintis. Tai čia... Taip, ir va čia va ta kontrolė yra, kad mums reikia visko tokio paaiškinimo, kažkokio labai racionalizavimo fakto. Taip. Ir tada pokalbis su medžiu atrodo tikrai labai labai keistai. Bet kaip bebūtų, aš irgi pakviečiu žmonės pasikalbėti su medžiu ir yra tikrai ir visokių pasidalinimų yra, kur ir ateina žmogus, sako, man nepavyko prakalbinti, bet būna ir taip, kad ateina ir sako, buvo per mažai laiko. Ir reikėjo dar tik įsišnekėjo. Tai va, bet ir čia turbūt būna ir tokiu atveju, kai tiesiog matai, kad grupė ar žmonės labiau linkia va tą tokį tikrai labai aišku kvietimą, ten patirinėti, sakysim, formas ir per tą formų patirimą ten tikrai daug dalykų pamato ir išvelgia. Tai aš kažkaip neabsoliutinu to, kad yra ar gerai, ar blogai praėjusi terapija, nemanau, nes labai tikiu tuo, kad kiekvienas atėjęs išsineša tai, ką jam reikėjo išsinešti. Ir jeigu žmogus pasidalina, kad tam tikrų, sakysim, kvietimų gal, jau pradėjau nuobodžiauti, nes nepavyko dėmesio sudelti ir panašiai, man vis tiek atrodo, kad reiškia, tam žmogui galbūt to reikėjo tuo metu, nes klausimas, kiek mes panuobodžiaujam kasdienybė ir turim to laiko tiesiog pagalvoti, kad nežinau, ką čia daryti ir ką veikti. Sunku būti su savimi, lėtai, ramiai, norisi griebti telefoną, ką nors daryti. Tai čia yra labai gerai, kad žmonės panuobodžiauja. Ar jūs esate linkus labiau daryti tokius dvasinius, gal kažką su energija, labiau, kur sakytų, šarlatanų dalykai, ar labiau linkę prie faktų ir kas ištyrinėta miško maudynėse, kaip jums tas vedimas visas? Tai jisai yra, taip, man jokios mistikos čia nėra ir taip, jisai tikrai neturėtų būti kažkaip apipintas mistika ar šarlatanizmu kažkokį. Tai, nes tai yra tiesiog apie sąmoningą pabuvimą, nurimus gamtoje ir patiriant gamtą per mūsų tuos aiškius pojūčius. Ir vėlgi ir tas poveikis teigiamas, jisai absoliučiai nėra niekaip mistinis, todėl kad tai vienas dalykas, kad mes pakviečiam sutelkti dėmesį ir taip tas mintis šiek tiek apraminti, nuraminti, bet kitas dalykas yra ir pats miškas ir gamta, jau ir moksliškai čia pagrindžiant, kad medžiai, ypač spygliuočiai, išskiria medžiagas, kurios raminamos fitoncidai. Tai yra, ir jie tą ir miško kvapą suteikia, kurį mes jaučiam ir jie veikia raminančiai, veikia teigiamai mūsų kūną. Miške yra daug daugiau neigiamų jonų, kurie vėlgi prisideda prie to, kad stresas mažėja, kad tiesiog irgi nurimstam, kad tai vat tie
moksliniai pagrindimai jie yra, kad gamta teigiamai veikia, kad per savo medžiagas, per orą veikia teigiamai. Ir kitas dalykas yra ir pati gamta kaip forma, nes labai daug gamtoje yra formų, kurios yra mums pažįstamos, kaip, nes tiesiog žmogus yra gamtos dalis. Instinktiškai. Taip. Ir jos yra mums artimos, įvairūs raštai. Ir spalvos, raštai, pats, nežinau, medžiagas ir medžio, sakysim, ten šakos išsiraizusios, medžio šaknis, tada pasižiūrėkim, kaip atrodo medžio šaknis ir kaip atrodo, ar ne, mūsų akies visa nervų sistema, ir ten panašiai išsiraizgia. Tas pats rankos ir kaip išeina. Taip. Tai, vat, tai yra mums natūralu ir dėl to organizmas, dėl to kūnas pradeda rimti, nes jam tiesiog tai yra artima iš senų senovės, apie ką mes turbūt tiesiog dabar negalvojam ir pamirštam. O tas buvimas gamtoje ir terapija ar miško maudynės kviečia prie to vėl prisiliesti ir prisiminti. Ir man atrodo, kad mes labai lengvai, tas kūnas labai lengvai prisimena, kad būti gamtoje yra gera ir ramu. Ir turbūt net ir neinant į terapiją ar miško terapiją ar miško maudynės, daug žmonių pasakytų, kad tiesiog būti gamtoje yra smagu, kad ramina būti gamtoje. Ir turbūt mes daug dažniau dabar ir tos pačius žygius renkamės. Ir vasarą, ar ne, mūsų daug laisvalaikio yra gamtoje, tai mes turbūt net ir nesusimastydami nesąmoningai tą gamtą tikrai traukiam. Tik miško maudynės ar terapija yra toks dar labiau sutelkiant dėmesį ir pabūnant, taip jau tiesiogiai pabūnant. Sulėtinant viską. Taip. Tikrai, kai ateina geri orai, žmonės vis sako, kas ofise daug dirba, kaip nori lauką, nenori čia viduj sėdėti, kažkas traukia mus taip instinktyviai išeiti ir būti ant saulės, prie vandens, miške, tie 3 pagrindiniai dalykai. Tai dėl to ir ta sezoninė depresija labai ateina, kai nėra saulės. Taip, atrodo, mūsų kūnas žino, ko jam reikia ir ko jam nereikia. Reikia pasikrauti iš tų gerų dalykų ir traukia į gamtą. Nes, manau, labai daug nerimo, streso ateina dėl to, kai mes nesuprantam, kodėl mes jaučiamės negerai, ateina iš per daug garso mieste, tas lėkimas, pastovus telefono žiūrėjimas, ta mėlyna šviesa, labai daug yra dalykų, kur mes nesuprantam, kad mums niekada to nebuvo ir dabar tik atėjo per 100-200 metų, tai ir mes jaučiamės negerai. Kodėl mes jaučiamės negerai? Gal reikia biškį grįžti į tas natūralius dalykus? Taip, aš tam pritarčiau ir man atrodo visai toks neblogas to dalyko pavyzdys yra man pačiai. Aš vedu miško terapijas parke, Verkių regioniniame parke. Jis yra visiškai šalia miesto, mieste. Ir būnant ten tikrai girdisi gatvės triukšmas. Automobilių tiesiog triukšmas. Ir čia man toksai yra, atrodo, parodimas, kad kai mes būname mieste, ar ne, mums tas gatvės triukšmas yra labai įprastas. Taip, ir mes tiesiog būnam. Taip. Bet kai žmonės ateina jau į miško terapiją ir būna miške, tada kyla tas noras iš tikrųjų girdėti mišką, girdėti tylą, ramumą ir tas gatvės triukšmas tikrai ne vienam dalyviui ir jie pasidalina to, kad trukdo. Ir man atrodo, irgi reikėtų tada, toks pavyzdys, kad mes kai būnam tame triukšme ir tos gatvės visur čia ir už lango daugumai žmonių dirbant, turbūt mes prie to priprantam ir net nebejaučiam, bet kai ateinam į gamtą ir turbūt instinktyviai jaučiam tą ramumą, mes jo norim ir mes norim tos tylos ir ramumo ir to miško garso ar paukščių garso, pradeda tai trukdyti ir pradeda erzinti netgi. Bet iš kitos pusės, praleidus 3 valandas miške, nes tas užsiėmimas trunka bent kelias valandas, dauguma dalyvių pradeda pastebėti, kad to triukšmo nebegirdi. Kas buvo ir man šiaip pačiai visai įdomu, nes
kad tikrai ten labai girdisi tas triukšmas, man pasakė dalyviai, kai aš jos pradėjau vestis į mišką, kuriame šiaip pati daug būdavau. Ir vėl, turbūt veikia tai, kad kai tu pradedi būtent tą dėmesį šiek tiek raminti ir sutelkti kažkur, tu pradedi matyti gamtą ir kitaip, ir daug daugiau per lytėjimą, per regą, ir tada kažkaip ta koncentracija į gamtą ir į mišką padidėja. Gal streso lygiai nukrenta ir biški netaip irzlumas nuo tų užėsių. Aš irgi pastebėjau, kai yra tas pagrindinis Žalių ežerų pliažas, aš ten niekada nebūnu vasarą, nes man tie vaikai, klikimas pastovus jų ir labai daug šnekėjimas taip trukdo, atrodo, pabūti prie ežero miške. Tai visada einu kur nors toliau, nes tikrai yra tos vietos daug. Tai va, ir turbūt čia ir reiktų atkreipti dėmesį, kad natūraliai mes norime, ar ne, to nurimimo, pabuvimo tyloje ir tokiam tiesiog gamtos ritme ir gamtos garsuose. Ir būtent miško terapija ir maudynės, šitie užsiėmimai tą suteikia. Ir yra klausimas, turbūt galėtų kilti iš to, ar mums reikia eiti būtent kažkokį užsiėmimą ir mokėti dar už tai pinigus, kad pabūt, kai mes turime miškus čia visiškai šalia. Tai nebūtinai. Ir jeigu žmonėm pavyksta tas padaryti ir pavyksta tikrai pabūti toje gamtoje taip sąmoningai, nurimus, pastebint gamtą, o ne tik savo mintis arba, nežinau, muziką užsimukas. Tai vidinį tą dialogą, jo nesustojama. Tai taip, tai tikrai galima ir būtent tą tokį pabuvimą ir pasimaudymą miško atmosferoje patirti ir tiesiog pačiam nuėjus į mišką. Bet iš kitos pusės turbūt ir labai kvieščiau pabandyti ir tą jau pabuvimą, kai ateini į grupę ir kai tave jau veda ir tave kviečia. Todėl, kad irgi ne vieną kartą yra jau pasidalinę žmonės, kad gamtoje būnu daug, bet pirmą kartą pamačiau ten medį taip, kaip dabar pamačiau. Ir dabar prieš savaitę tose maudynėse lygiai taip pat pasidalino viena dalyvė, kad sako, atrodo, tiek einam į mišką ir einam pasivaikščioti gamtą ir sako, aš pirmą kartą pamačiau iš tikrųjų, kaip atrodo ir kiek čia visko gražaus yra. Ir, tiesiog turbūt kitokiom akim pasižiūrėti. Aš tikrai pritarsiu, kad tikrai reikia nors kartą išbandyti, nes aš esu pati ėjus su vedle, profesionale moterim ir aš negaliu pamiršti apie tos užsiėmimus, nes esu visada būnu beveik miške, gyvenu šalia net jo, tai keista, kai taip einu, bet tas užsiėmimas taip likęs atminty ir aišku, tas ir bendruomenės toks jausmas, nes tu eini grupelėje, susipažįsti, yra tokia net vidinė energija, kuri lydi toliau ir mes gavom labai daug net informacijos apie skirtingus augalus, kur aš niekada net nežinočiau, kokie ten augalai ir pasako jų savybės, kom jie geri, kur galima juos naudoti. Tai ne vien tu pabūni miške, dar gauni tiek daug įdomios informacijos, bet man, kas atsimintiniausia apie tuos užsiėmimus, tai buvo ta energija ir toks lėtas pabuvimas su grupe žmonių, kur tu juos nepažįsti, bet atrodo, jūs vienyje kažkoks tikslas, viena tokia misija ir ta energija labai tikrai buvo visiškai kitaip, negu kur vienas ar su draugu eini į mišką pasivaikščioti ir pabūti. Sutikčiau, taip, kad ir yra dėl to tie pasidalinimai ir jie yra labai svarbi užsiėmimo dalis, nes taip ir gaunasi, kad tu ir ryšį su gamta pajauti labiau ir kuri labiau ir ryšį su savimi lygiai taip pat per gamtą ir per tuos pabuvimus ir patyrimus, kuri ir atsiranda tas ryšys, kaip ir sakau, su žmonėmis, kurių tu iki tol visai nepažinojai, per tai, kad mes pastebim, kad tas pabuvimas gamtoj kartais labai suartina, kartais tiesiog papildo ir tai yra labai gražu ir iš tikrųjų aš manyčiau, kad ir užtrunka nedaug laiko, kad žmonės iš tiesų pasinertų, pasinertų maudynės, iš ten ir yra,
pasinertų į tą atmosferą ir tą buvimą ir į tą būseną, nes atrodo, esam, kaip sakot, grupeliai žmonių, kurių nepažįstam, bet žmonės tikrai ateina iki tokių tiesiog pajautimų ir atradimų, kur paliečia labai stipriai, labai giliai ir iki ašarų ir esam tikrai ir ne kartą susigraudinę ir paverkę, nes dėl to, kad ateini nieko tiesiog paliečia tokius kažkokius dalykus, prisiminimus, dar kažką, atrandi kažką tokio, paliečia viduje, kas stipriai surezonuoja ir ateina būtent per gamtą. Ir kas, mano manimu, tikrai yra sudėtingiau, jeigu tu tiesiog tame visame tempe gyveni. Ir kai tu turi laiką ir erdvę atsisukti į save ir į gamtą ir į tą ryšį, tada pamatai ten tokių labai gražių dalykų. Kaip aš sakau, pamatai tai, ką miškas tau tą dieną nori parodyti. Taip. Čia labai graži mintis. Ir iš tikrųjų, galvoju, tas ašaros, net gal žmonės labai vaikščia su įtampa, stresu savo kūne, veide, įsitempia raumenis ir tu pabūni tam miške nors kelias valandas, bet gal tik užtenka tik to, kad ta įtampa nukristų, tas stresas, nerimas ir aišku, tos emocijos, jos išeis kažkur, nes ką laikai, jos turi kažkur išeiti. Tai manau, tas gal atsitinka irgi. Taip, todėl, kad gamta mums natūraliai yra saugi erdvė. Mes ten jaučiamės tiesiog iš to paties, kad protėviai ir augę žmonės tiesiog gamtoje. Ir kūnas gamtoje jaučiasi gerai ir tiesiog mūsų vidus jaučiasi ramiai ir turbūt tas pabuvimas padeda sustiprinti, ar ne, ir tą ryšį, ir tą saugų tokį jausmą saugumą būnant gamtoje. O kai jautiesi saugus ir kai jautiesi ramiai, tada tu esi daug labiau linkęs ir paleisti kažkokią emociją, jeigu tu tuo metu turėjai ją paleisti. Ir kas gražiausia yra, kad to užsiėmimo metu vieni gali atrasti, kad jie turi kažką galbūt paleisti, galbūt kažką išjausti, išliūdėti tuo metu. Kai kurie tuo pačiu metu gali pamatyti, kad jiem tiesiog reikėjo nusiraminti ir jie išeina tiesiog labai tokie atsipalaidavę ir laimingi ir tikrai tos geros energijos pasikrovė, bet turbūt ir tai, kaip ir minėjau, kad gamta kiekvienam turi parodyti kažką kitą. Kažkoks veidrodis, visiems skirtingai. Jo, ir kartais tiesiog gal ir nes dabar tas, kad kažką mes išsinešam, gali skambėti, kad mes vis dėlto turim kažką čia jau labai išgyventi. Tai nebūtinai, nes tiesiog tas laikas gali būti labai tiesiog ramus, pabuvimas, pailsėjimas ir natūraliai tada ta emocija tokia yra geresnė ir tas streso lygis yra mažesnis. Taip, tikrai. Gerai, padarysim truputį pertraukėlę. Ir prieš pertraukėlę noriu padėkoti Altspace studijai. Mes čia sėdime vienoje iš jų erdvių, susitikimo kambarį, Mad Men už mūsų iliustraciją. Tai tikrai dėkojame už šią puikią galimybę filmuoti pačiame Vilniaus centre, ne miške dėja, gal reikėjo suorganizuoti tai. Bet taip, norime padėkoti Altspace ir grįšime toj po pertraukėlę. Sveiki visi grįžę iš pertraukėlės, tai noriu paskutinį klausimą paklausti Viktorijos, kodėl pasirinkote savo veiklą puslapį pavadinti Gamta netoli? Taip, dabar savo puslapį, kur žmonės gali iš tikrųjų susisiekti su manim ir per kurį ir savo užsiėmimus paskelbiu ir dalinuosi. Taip. Pavadinau Gamta netoli ir visai buvo minčių apie tai, kaip norėčiau, per ką norėčiau žmonės kviesti ir kaip, kad tiesiog dalintis. Ir supratau, kad tikrai ta gamta yra netoli ir jinai visada yra šalia, čia pat. Kasdien esu tikrai miesto tempo žmogus. Darbe ir toj kasdieniai veikloje esu miesto žmogus, bet gamta visada yra kažkur šalia ir jie iš tikrųjų, mums čia gyvenant jinai ir fiziškai yra šalia, mes turim labai daug gamtos šalia miesto ir pačiame mieste. Ir norėjosi tai parodyti ir paakcentuoti, kad viena vertus ir mes tą gamtą turim netoli fiziškai,
Bet kita vertus, ta gamta yra visada šalia mūsų ir jinai tiesiog yra mumise, mes patys esame gamta. Taip. Ir kad nereikia toli ieškoti va to gero jausmo, to ryšio su gamta, emocijos, kurią gamta sukuria, nes mes tarsi nueinam į miško maudynės ar miško terapiją, į tokį struktūrizuotą užsiėmimą, kuris turi, aiškią pradžią, aiškią struktūrą viso vedimo metu ir panašiai, kuris yra moksliškai pagrįstas ir tiesiog ir mokslinių tyrimų yra jau nemažai atlikta, aišku, Japonijoje daugiausiai, nes jie tai pradėjo ir tie visi teigiami efektai, jie yra moksliškai pagrįsti, bet visada šalia yra emocinė būsena, visada šalia yra širdis ir tas jausmas gamtoje, kurį jau sunku kažkaip paaiškinti moksliškai, bet aš absoliučiai juo tikiu, todėl kad miškas yra energija ir kiekvienas augalas, kiekvienas medis yra energija ir netgi ir įdomu, kad kai būna tas kvietimas, tarkim, susirasti savo kambarį, galim ir dalyviai pajaučia, kad ne kiekviena vieta gali to kambariu būti ir kad tikrai yra tam tikros vietos, kažkuris medis, kažkuris, nežinau, kažkaip tiesiog lopinėlis geriau jaučiasi. Samanų, tu nori ten pabūti ir tu iš tikrųjų niekaip negali turbūt paaiškinti, kodėl tu ten nori, bet aš labai tikiu tuo, kad mūsų kūnas ir mūsų sąmonė žino, kodėl būtent jam reikia ten dabar pabūti. Ir tas pats ir kuo dalinausi ir su medžiu, ar ne, pasikalbėjimas, kai yra kvietimas, lygiai taip pat neįmanoma paaiškinti, kodėl mes su vienu medžiu visiškai nenorim prie jo prieiti, o prie kito norim prieiti. Ir aš tikiu tuo, kad yra tai, kad ne tik mes būnam miške ir jį stebim, bet taip yra, kad ir miškas mus stebi. Ir miškas mus priima arba ne. Ir kodėl manęs tikrai dažnai paklausia, kodėl aš esu pasirinkusi vesti ten, kur vedu. Nes ir aišku, kyla tas klausimas ir iš to, kad tai yra erdvė visai šalia miesto garsų, bet tas miškas tikrai priima mane ir aš tą jaučiu, aš ten labai gerai jaučiuosi ir aš tada absoliučiai tikiu tuo, kad jeigu aš ten gerai jaučiuosi, aš ten saugiai jaučiuosi ir esu rami, tai galėsiu tai perteikti ir žmonėm, kurie ateis su manim pabūti tame miške. Ir turbūt vėl, kiek man tai pavyksta ar nepavyksta, čia priklauso ir nuo to, ir nuo kiekvieno žmogaus, kiek jisai pasiruošęs ar ne priimti tą visą, kame būna, bet tiesiog man atrodo, kad aš galiu geriau dalintis tą energiją ir tuo, jeigu pati taip jaučiu. Taip, aišku. Tai labai pritariu su ta idėja, nes pačiai ten labai sava ir labai gera ir tikrai, kai nuvažiuoju kitur, ne taip. Kažkaip atrodo, miškas tapo, jau tas miškas tapo tais namais mano. Tai va, ir labai pritariu, kad miško maudynės yra labai moksliškai paremtas dalykas, yra pilna informacijos apie tai. Tai žmonės, kurie tiki tik mokslu, jokia energija, jokių dvasiniais dalykais, gali tikrai rasti labai daug mokslinių dalykų, kurie rodo teigiamą poveikį ant mūsų kūno nuo miško. Ir ką miestas mums daro, kad triukšmas mums daro. Ir tas greitas judėjimas tikrai yra labai daug beribės informacijos apie tuos neigiamus poveikius ir gamtos teigiamus poveikius. Net jau nerišant jokių dvasinių, kad mes iš to kilę, mes esam gamta. Bet man labai patinka net ir toks pavyzdys, kad čia mes dažnai dabar jau minim šito pokalbio metu tą pokalbį su medžiu. Bet net ir jeigu tai ar ne gali atrodyti, toks labai jau keistas dalykas ir kaip čia, čia jau reikia kažką jau biški daugiau įsivaizduoti, kad tu pasikalbėtum. Bet iš tikrųjų tai labai daug duoda ir pasako apie kontrolės paleidimą, ar ne? Kur mes čia jau irgi galim tiesiog be jokių kažkokių apmistikavimų suprasti, kad jeigu mane kviečia pasikalbėti su medžiu, duoda tokį dabar laiką, ir man yra kažkaip sunku ir aš negaliu ir tas racionalus kažkoks, kad įsijungia, kad čia labai keista. Tai vėlgi turbūt pasako apie labai tą paprastą dalyką, kad mes žmonės tikrai to daug turime, mes turim kažkokią kontrolę didelę, kurios niekaip negalim paleisti ir negalim įsijungti kažkokio
žaismingumą ir tiesiog pabandyti. Taip. Tai va. Aš manau, dar čia toks gal nedaug kas pritars, bet mūsų struktūra visuomenės yra labai tokia, kur taisyklės, Taip. ribos yra, kaip tu reprezentuoji net save, koks tu turi būti. Ir jeigu tik tu už tų ribų išeisi, tu jau keistas, kažkoks Taip. nenormalus. Ir yra labai daug knygų net parašyta, kaip svarbu suaugusiems žaisti ir būti vaikiškams, į tą vaikiškumą grįžti. Bet tai jau yra keista. Korporatyvinėms struktūroms, miesto struktūroms tai yra keista, nenormalu, bet tai yra labai daug gėrio galima rasti. Ir kaip įdomu, kad vat, būtent taip ir yra, kai ir tas matosi iš esmės ir esant gamtoje ir vat, būtent to miško maudynių ar miško terapijos užsiėmimo metu, nes mes esam toje aplinkoje, kur mums būti va, taip kažkaip gamtoje keista. Bet tuo pačiu, kai susirenka grupė žmonių į gamtą ir mes jau dabar ten esam gamtoje ir esame tame, tada pasidaro drąsiau daryti va, šitos dalykus, kurie būnant mieste ar ne, korporacijai kažkur savam ofise atrodo keisti. Todėl, kad vėl tada tu esi grupelėje ir jeigu tos grupelės va, ta energija tokia bent keletą žmonių vat, priima ir sutinka vat, kažkaip ar imasi daryti vat, kažkokį tokį dalyką, tada ir tarsi yra drąsiau ir žmonės tikrai greičiau ir paleidžia. Nes vėlgi man labai patinka vienas pakvietimas, kaip suaktyvinti skonio pojūtį. Tai tikrai miške yra daug dalykų, ypač vasarą, ar ne, ką galim šiek tiek pakramsnuoti, ten ir spyglį galim paragauti ar panašiai. Bet yra vienas dalykas, kad galime paragauti miško orą. Ir šiaip ir man pačiai tas duoda tokios drąsos ir man patinka stebėti ir dalyvius ir juos į tai traukti, nes kaip atrodo miško oro paragavimas, tai tu turi keletą sekundžių, net ne sekundžių, turbūt iki minutės, nu taip aš bent pusę minutės pastovėti įsižiojus ir iškišus vos ne liežuvį, tiesiog išsižiojus. Ir būnant vienam ar net ir dabar šnekant, tai atrodo turbūt labai kažkaip juokingai ir keistai. Tai aš su tokiu stengiuosi ir smagumu pakviesti žmonės tai padaryti. Ir tada pastebi, kad iš tikrųjų mes tais grupeliai stovėdami, visi drąsiai išsižiojam, užsimerkiam, pabūnam kažkiek minučių ir paragaujam oro. Ir tas yra labai smagu ir vėl ten, aišku, skirtingai. Vienam pasijaučia, kitas gal nepajaučia. Vienam tie pojūčiai tikrai yra skirtingi, bet vat, ką noriu pasakyti, kad kiek žmonės išdrįstų tiesiog atsistoja ar ne, pabūti įsižioję kažkur vidury miesto, turbūt nelabai, bet mes kai susitinkam miške, kai turim tikslą paragauti oro ir kai mes tiesiog toj grupelėje laisvai būnam ir tuo labiau gali rinktis daryti ar ne, turbūt tada vėlgi įvyksta ir tas efektas, kad žmonės labiau ir greičiau paleidžia ir įsijaučia į tuos kvietimus. Jo, ir tikrai tas gan antžmogiškas net dalykas, kur jeigu tu vienas esi kažkur vidury lauko, tu kažką darai keistai, tai yra pavojus, tu esi nesaugus. Taip. Bet jeigu yra grupė aplink tave ir jūs darot ir šokat ar kažką, jau yra daug saugiau. Tai labai gražu, kad jeigu keli tik žmonės pasijungia, jau kiti susijungia. Ir aš tą matau savo užsiėmimo, savo veikloje, kur užtenka kelių keistų biškių žmonių, sakykime, čia negražiai šiaip pasakiau, bet tokių gerąja prasme drąsesnių žmonių ir kiti pradeda kopijuoti, ir kiti pradeda atsipalaiduoti. Ir tas yra stebuklingai gražu ir man taip gera ir dėl to aš noriu tęsti toliau tą veiklą, nes tai yra wow, ką galima padaryti su grupė žmonių, drąsių žmonių. Tai čia yra tikrai gali kalnus nuversti. Gerai, ačiū labai Jums, Viktorija, už šį laiką, už šiandieną. Tikrai visi jūsų nuorodos ir jūsų veikla bus pasidalinta po video, ant video, visur, kad tik žmonės eitų ir domėtųsi ir suprastų, nes tikrai tai yra naujas dalykas Lietuvai, miško maudynės. Gal kas trečia, ką paminiu, tai nežino, kas tai yra, ypač vyresniai kartai. Tai tikrai reikia skleisti apie tai informaciją ir dalintis, kad kuo daugiau žmonių apie tai žinotų ir patirtų, pabandytų nors, nes tikrai tai yra labai įdomus laikas gamtoje. Taip, ir 100%
reikia patirti, nes kalbėti čia tikrai galima daug, galima suprasti, galima pritarti netgi, bet niekas nepakeis patyrimo ir taip, tikrai labai kviečiu žmonės pabandyti ateiti. Gerai, ačiū Jums labai. Ačiū labai.